Labas vakaras, Šiauliai, labas vakaras, Lietuva, labas rytas, YouTube'o žiūrovai, arba laba diena, arba galbūt tas pats labas vakaras, kad ir kada jūs mus bežiūrėtumėt. Sveiki atvykę į Laikykitės ten su Andriumi Tapinu. Šiandien švenčiame nedidelį jubiliejų. Tai jau 25-oji mūsų laida, jau pasiekėme 400, vadinasi, laikas kandidatuoti į Seimą. Ir jeigu Laikykitės ten būtų žmogus pagal konstituciją, iš tiesų mes jau būtume pakankamai subrendę atstovauti tautai Seime, gerokai labiau už štai šiuos esamus kandidatus rinkimuose Anykščių apygardoje. Tai jau, manau, tada laimėti tikrai sunku nebūtų, nes šie du fantastiški kandidatai nėra mūsų fantazijos vaisius, jie yra visiškai realūs. Netgi bičas iš šono, netgi Kristupas Krivickas. 25-oji laida taip pat reiškia, kad pasiekėme tą lygį, kai jau galime naudoti 25 kadro technologijas. Mes jį ką tik panaudojom. Ir jūs nieko nepastebėjot. Jūs nieko nepastebėjot. Dar kartą. Jūs vėl nieko nepastebėjot. Bet pamatysit, čia esantis grįžit namo arba jūs išsijungsit mūsų laidą ir pajusit, kaip atsiranda nemeilė ūsuotiems bebrams ir noras skirti 2 procentų pajamų mokesčių Laisvės televizijai. Gerai, neblogai. Praėjusį savaitgalį kelios naujienos. Gytis Ivanauskas ir Džiazu vėl tikriausiai negalėjo normaliai išvažiuoti iš namų Vilniaus senamiestyje, nes jo gatves paralyžavo tradicinė kaziuko mugė. O 10 000 verkė, kaip viskas nežmoniškai pabrango. O po to prisipirko baronkų tiek, kad mažai nepasirodė. Šiuo atveju nuskilo net ir Lietuvos ryto komandai, kuri pagaliau galėjo bent kažką užsikabinti ant kaklo. Kaziuke buvo galima įsigyti be galo reikalingų daiktų. Absoliučiai visiems, netgi latentiniams satanistams, kuriems liaudės amatininkai suteikė galimybę įsigyti ir sudeginti bažnyčią. Vat labai simboliškas dalykas. Dar galėtų kartu pardavinėti ir, pavyzdžiui, surenkamą komplektėlį Nukryžiuok Jėzų pats. Kartu su moliniu indeliu nusiplauti rankoms ir piloto sertifikatu, nebūtinai Pontijaus. Praėjusią savaitę taip pat sulaukėme gerų naujienų iš Belgrado, kur vykusiame Europos uždarų patalpų lengvosios atletikos čempionate Lietuvos šuolininkė į aukštį Airinė Palšytė iškovojo auksą, o kartu ir pagerino šalies rekordą peršokdama į 201 cm aukštį. Ačiū, Airinė! Jeigu nesate labai didelis lengvosios atletikos gerbėjas, tai kad aiškiau įsivaizduotumėt, šis šuolis būtų Airinei leidęs peršokti stovintį dabartinį krepšinio rinktinės trenerį Dainių Adomaitį. Tačiau Simo Jasaitį vis tiek būtų kliudžiusi, nes pastarojo ūgis net ir be garbanų yra 2 metrai 2 centimetrai. Ir šitas rekordas, primenu, pasiektas uždarų patalpų čempionate. O jeigu čempionatas būtų vykęs atviroj patalpoj, tai gal netgi Airinė būtų ir Sabonį peršokus. Gerai, grįžkime į Lietuvą. Šalies didmiesčių reklaminius stendus papuošė vieno aliejaus gamintojo plakatai, norint kuriuos suprasti, reikia gerti ir tikrai ne aliejų. Cituoju, reklama. Pusbrolis Mantas purtosi pusseserės apsikabinimu. Arba kita reklama. Marteliai pabodo receptais Anytos skūstis. Ir dar kažkas apie anūkų nesuprantančią bobutę. Tai vat mes kaip ta bobutė, ir turbūt jūs visi, nieko nesupratom, išskyrus tai, kad jeigu paimtume 5 visiškai random žodžius ir iš jų padarytume reklaminį šūkį, svarbu, kad iš juose esančių raidžių būtų galima sudėlioti žodį rapsų. Bet čia tikrai reikia kažkokių apsų, kad tu šitų rapsų norėtum. Nutarėme originaliesiems reklamuotojams pasiūlyti ir daugiau šūkių. Pavyzdžiui, prašome niekada nepirkti mūsų produktų. Arba kartais kūrybininkai visaip tyčiojasi iš užsakovų rapsų. Kaip ir neblogai visai žiūrisi, tai praleidom. Tikėkime, kad ir užsakovams patiks, nes vis tiek kažką reikia ir mums užsidirbti. Kitas dalykas. Mąstau vadinasi esu, sakė Dekartas. Mąstau vadinasi esu, sakė ir Dainius Kepenis. Šį kartą jis pamastė apie tai, ką žmogus suvokia, būdamas komos būsenoje. Gerai, prisipažinsiu, nesusivaldžiau. Kliktelėjau ant tos nuorodos ir ten yra aprašoma vienos moters istorija, esą jis sunkiai sirgo ir pateko į komos būseną ir štai tada
komos būsenoje jis suprato, kad jeigu jį pasirinks grįžti į kūną, kad ir ką tai reikštų, tai labai greitai pasveiks. Primename, kad čia yra Seimo nario pamąstymai. Ir ne šiaip Seimo nario, o sveikatos reikalų komiteto nario. Sveikatos komiteto. Ne ezoterikos komiteto, ne magijos komiteto, ne astromineralogijos komiteto, ne chiromantijos komiteto, ne nužiūrėjimo pikta čigoniška akimi Seimo komiteto. Ne, sveikatos komiteto. Ir šitas žmogus, Dainius Kapenis, priima sprendimus, kurie veikia mūsų visų gyvenimus ir, kaip suprantu, priima sprendimus pasikonsultavę su puslapio anomalija.lt. Vargas tau Lietuva. Čia jau nebe ašara Dievo akį. Čia jau labiau rakštis ir galbūt Dievo, bet tikrai ne akį. Na, o pačiai pabaigai pasilikome svarbiausią trumpą naujieną. Širvintose būrys didvyrių nesulaukė oficialių institucijos pagalbų, patys išvadavo užtvankos šliuze įstrigusi ūsuotą bebrą. Duokit maišą. Šaunuoliai širvintiškiai, sveikinam, o kokias išvadas iš to galime daryti? Galime daryti dviejopas išvadas. Laikai keičiasi ir valstybės institucijos jau nebetiesia pagalbos rankos ūsuotiems bebrams. O kitas dalykas, žmonės sako labai aiškiai, į maišą juos, į maišą, duokit greičiau maišą. Kol kas tik gamtoje, taip, bet gal netrukus ir įstaigoje taip pat galėsime pastebėti šią gražią tendenciją. Ir galbūt ir vyriškas MG Baltic koncerno pirštas mažiau tvirkins vargšus valstybės tarnautojus. Tuomet tikrai galėsime pasveikinti mūsų jauną demokratiją. Šiandien pakalbėkime apie Šiaulius. Miestą, kuris yra žymus dėl dviejų dalykų. Jo rajone yra Naisiai, ačiū Jums labai. Ir jame gyvena pats keisčiausias politinis mutantas Lietuvoje. Konserva nauja sąjungininkų, socialdemokra valstiečių žalesis ir žymiausias Lietuvos politinis piromanijakas. Roma turėjo Neroną, kuris sudegino ją, ar ne? O dabar žiūrėk, čia tokie... Šventoji viduramžių bažnyčia turėjo liepsnojančius inkvizitorių laužus. Na, o ką turi Šiauliai? Šiauliai turi šiek tiek kukliau. Reikia pripažinti, gerokai kukliau. Šiauliai turi bičą, kuris, laimėjęs Seimo rinkimus, degina politinių oponentų nuotraukas pigiose kepsninėse. Šiauliai turi Valerijų Simuliką. Šiauliai žymus ne tik tuo. 1236 metais rugsėjį žemaičių kariuomenė ties Šiauliais taip atkalė kalavijuočių ordiną, kad pastarasis nebeatsigavo ir po metų buvo įjungtas į vokiečių ordiną. Beje, Šiaulių marozai pagerbdami Saulės mūšį nuolat atlieka unikalų etnografinį aktą ir savo automobiliais piešia saulutes. O kartais netgi etnokultūriškai sumuša nesuprantama kalba šnekantį karį iš svetur. Jeigu jie tokiems etnokultūriniams projektams aplikuotų į spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondą, neabejotinai gautų neblogą finansavimą. Taip pat negalime pamiršti, kad Šiauliai Lietuvai davė daug gerų dalykų. Vairo dviračius ir dviračių gamyklos darbuotojų ansamblį Vairas. Davė saldųjį Rūtos šokoladą ir saldųjį gubernijos alų. Davė kvadratinius Tauro televizorius ir kvadratinius brolius Jevtokus. Davė balso virtuozus Virgį Noreiką ir Virgį Stakėną. Davė reperį Maksą ir dar geresnį reperį Zigmą Vaišvilą. Visa tai yra Šiauliai. Ponai ir ponės,
Šiauliai taip pat yra vadinami lietuviškojų Mančesteriu. Šiauliai ir Mančesteris pramoniniai miestai, sutampa. Abudu garsus roko muzika, sutampa. Šiauliai yra futbolo miestas kaip ir Mančesteris. Tik tai vienintelis mažas skirtumas, kad Mančesteris turi 2 futbolo klubus, Šiauliai 1 moterų. Nes vyrų klubo svetainė internete, kaip sakoma, laikinai neveikia. Deja, nieko nėra pastovesnio už laikinai ir čia jau visiškai nejuokinga, o iš tiesų gaila, kad tokias ilgametes geltonai juodas Klevo, Sakalo ir Šiaulių tradicijas turėjęs klubas išnyksta, o ir taip skystas Lietuvos futbolo žemėlapis lieka be Šiaulių. O krepšinis ir klubas, kuris kažkada ėmė LKL bronzą, o dabar tapo savo paties parodiją po 30 taškų gaudančią nuo Nevėžio ir Dzūkijos. Kai miestas praranda ir futbolo, ir krepšinio klubus, kažkas yra ne visai gerai tiek miesto vadovų, tiek verslo galvose. Ačiū Dievui, bent jau moterų žolės riedulys ir regbis Šiauliuose dar laikosi ten. Pažvelkime pozityviau. Šiauliai unikalūs tuo, kad mikrorajonų pavadinimus čia kūrė patys gyventojai. Valdžia gali iš kailio nertis, siūlydama visokius lieporius, ar gitorius, ar gitarius, ar dar kažką, tačiau tikro šiauliečio nesuklaidinsi. Jis tvirtai žino, kad gyvena pietiniam. Užsieniečiai ar NATO kariai kartais naiviai ieško šiaurinio, vakarinio, rytinio, bet tikras šiaulietis žino, jis vienas toks, pietinis. Tikroji treningo atograža ir tikrieji trumpai kirpti tropikai. Šiauliai nėra sostinė, Šiauliai negamina muilo ir Šiauliuose negarsėja opera. Bet pastaruoju metu drąsiai gali vadintis muilo operos sostinė Lietuvoje. Muilo operos, kuri dar yra žinoma kaip Šiaulių miesto savivaldybės taryba. Kodėl aš apie tai papasakosiu? Nes esu gavęs iškvietimą iš Šiaulių mero. Vieną vakarą Šiaulių meras Arūnas Visockas man į Facebooką parašė, cituoju, jei turėsite azarto, Šiauliai turėtų susidomėti jūsų vizitu. Be abejo, vertėtų tinkamai pasiruošti, jei pasektumėte miesto įvykius ir perleistumėt per savo mąstymą, būtų įdomu. Neatsiliko ir Šiaulių socialdemokratai, vedami vicemero Domo Griškevičiaus, kurie fotografavosi su popieriumi ir sakė, mes atviri, atvyk Andriau į Šiaulius. Ponios ir ponai, kino filmo verta istorija, darbiniu pavadinimu, gautas iškvietimas 4. Pradėkime nuo pradžios. 2015 m. kovą Lietuvos savivaldybės rinko savo tarybas ir pirmą sykį tiesiogiai merus. Į Šiaulių mero rinkimų antrąjį etapą pateko mūsų best friend forever Seimo narys nuo valstiečių, pergalingą rinkimų naktį kepsninėje deginę savo varžovo Arvydo Mockaus nuotrauką, o dabar einantis Seimo žmogaus teisių komiteto pirmininko pareigas Valerijus Simulik ir jo oponentas Artūras Visockas. Verslininkas, gerumo dienos ir Lietuvos garbės laureatas, orientavimusi sporto mėgėjas ir nesiorientavimo politikoje profesionalas. Ankstesnėje taryboje Artūras Visockas buvo vienas iš 2 opozicijos narių. Taip, jūs teisingai išgirdote, praėjusioje Šiaulių miesto taryboje iš 31 tarybos nario 29 buvo valdantieji. Tai tiek politikų siekia paragauti valdžios šokolado. Jau partijos tada lieka antram plane. O opozicijoje buvo dviese, Visockas su draugu. Kai mes liekame dviese, man ramu. Aš bandau mus apsaugot nuo kitų. Bet neteisus čia Doni Montelas. Net prie butelio sėdama 3, o čia 2. Tai ar čia opozicija buvo, ar pasimatymas? Valtyje daugiau žmonių telpa nei Šiaulių opozicijoje. Ir dar šunį ten pasiima į valtį ir telpa. Būti opozicijoje 2 yra tas pats, kas 2017 metais tapti laikraščio Respublika prenumeratoriumi. Tu ir Rolandas Paulauskas. Liūdna merginos. Kandidatų į merus televizijos debatuose intrigos ir kompromituojančių klausimų nebuvo. Bet ko netrūko, tai aukso grynuolių. Ir jau pati pradžia buvo žiauriai daug žadanti. Prisiminkime ją. Pone Visockai, kodėl šiauliečiai meru turėtų išrinkti būtent jūs, o ne jūsų konkurentą? Matyt, todėl, kad tam atėjo laikas. Absoliučiai genialus atsakymas ir dar genialesnė tyla. Laidos vedėjas toliau prašo praplėsti mintį. Mūsų sąrašas yra žalias. Teko įdirbti žalią spalvą. Ką reiškia žalia spalva privažiavus prie šviesoforo?
Ką reiškia žalia spalva iš kitos pusės? Tai reiškia, kad galimai mes visko nežinome. Čia į klausimą, kodėl jūs turėtume išrinkti, buvo atsakyta, kad žalia, tai reiškia, kad mes ne viską žinome. Bent jau neapsimeta, bent jau tikrai nežino, kaip ryšliai dėlioti mintis. Antra vertus, žvelgiant į dabartinę Seimo daugumą, panašu, kad tikrai apie žalią spalvą mes daug ko nežinome. Toliau debatuose prasidėjo esminiai klausimai. Ir štai pirmas jų. O aš noriu paklausti, mieliausias dalykas, politika yra darbas, yra draugai, yra komanda. O ką laisvalaikiu? Vat savo, Jūs gal norėtumėte išgirsti bučiuoti žmoną. Taip, gerbiamas merė, su visom pikantiškom detalėm. O dar geriau būtų, kad ne apie žmoną, o kažkaip norėtųsi, kad Lietuvoje būtų daugiau gal net sekso skandalų ar dar kažko, o po to seka, žinoma, įžvalgos apie švietimą. Apibūdinkit Šiaulių miesto švietimo situaciją ir kur matytumėt pagrindinę problematiką. Na, Šiaulių miestas, pionierių miestas. Pionierių miestas, sako Valerijus Simulikas. Valerijau, pionieriai bent vienai organizacijai buvo visą laiką ištikimi, ko negalim pasakyti apie jūs. Jie nekeisdavo partijos dažniau nei premjeras nuomonės. Taip, mėly žmonės, aš ką tik dabar palyginau dabartinį Seimo narį su pionieriais ir pionieriai buvo už jį geresni. Tai va čia pamastymai, kaip sako Dainius Kepenis. Toliau, žiupsnelis geopolitinės analizės debatuose. Kiekvieno politiko darbas, iš esmės nepriklausomai kokiam lygmenį politikas dirba, plačiaja prasme yra dirbti taip, kad karo nebūtų. Taigi, jeigu aš tapsiu miesto meru, karo nebus. Taip, pone Visockai, kad jau linkit dalykų, kurie tikrai nuo jūsų nepriklauso, tai dar siūlau pažadėti, kad visi Šiauliuose bus amžinai jauni, lis saldainiais, kalėdos bus 2 kartus per metus, o miesto simbolis bus geležinė lapė. Tai čia televizijoje. O viešumoje jau buvo matyti, kad Visockas su Simuliku įkūrė 2 žmonių anoniminių politoholikų klubą ir tapo vienas kito sponsoriais. Tai mes su Visocku jau sutarėm, kad bet kokiu atveju jis prižiūrės mane, o aš jį, juokėsi Valerijus Simulik, citata. Bet kokiu atveju viskas bus gerai, juokėsi Artūras Visockas. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Viskas bus gerai, mums viskas bus gerai. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Pasirašydama Range Rover lizingo sutartį juokėsi Greta Kildišienė. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Deleguodami į švietimo ir mokslo ministrės Audronė Pitrėnienė šypsojasi darbiečiai. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Stodamas prie baudų metimo linijos Tel Avive 2004-aisiais juokėsi Giedrius Gustas. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Vesdamas mažytį sūnų rytį į dainavimo pamokas atviravo tėtis Cicinas. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Atidarydamas savo restoraną šypsojosi vienas siauram rate plačiai žinomas televizijos laidų vedėjas. Ne, Lietuvos politikoje viskas nebūna gerai, bet kuriuo atveju. Čia neseksas, kaip sakė buvęs krepšinio treneris Rimas Kurtinaitis, o ypač Šiaulių politikoje. Porą savaičių po rinkimų ir jau straipsniai rašo. Šiauliai po rinkimų. Simulikas jau šnairuoja į Visocką. Jautė Valerijus, tada dar socdemas. Kad tiesiai į akis geriau nežiūrėti, nes dabar tu socdemas, o vat mirktels Visockas ir šiauliečiai, o tu jau pyst valstietis. Ir dar žalesis. Jautė, kad sudegs draugystė kaip tos, žinot, nuotraukos kepsninėje. Ir tarsi į Rėkyvos ežero vandenį žiūrėjo. Beje, sužinokite, mėly žiūrovai, kad Rėkyvos ežeras tokį vardą gavo tada, kai prie jo polisiavusi viena miestelėnų kompanija labai garsiai klausėsi grupės Yva dainų ir iš kolonėlių sklido tokie garsai, kad atrodė Yva net nedainuoja, o rėkia. Na, kitaip tariant, įprasta grupės daina. Greitai tarp miestelėnų netruko pasklisti gandas, kad prie ežero labai rėkia Yva, va taip ir liko Rėkyva.
Jeigu jau kalbam apie senovės padavimus ir legendas, tai pavadinimą gavo ir kitas Šiaulių vandens telkinys – Talšos ežeras. Jis tiesiog anksčiau buvo labai nešvarus, tai buvo pavadintas Taršos. Bet kadangi tuometinis miesto meras buvo Šveplas, tai sakydavo Talsos ir liko Talšos. Apie mero politinę priklausomybę mes šiandien nekalbam. O kitoje laidoje mes papasakosim, kodėl Radviliškis prieš tai vadinasi Radživiliškiu. Bet grįžkime į Šiaulių muilo operą. Čia yra įdomiau. Kokios tu vienybės ir darnos tikiesi iš tarybos, į kurią įeina Andrius Šedžius, kuriam pastaruoju metu visiškai nesiseka? А что, если ваш кризис длится довольно длительное время? Сегодня к нам обратился Эндрюс. Он хочет понять, что же произошло такого страшного в его жизни, что дела дальше не идут. Maksimas Gordėjevas šį vakarą susitinka su buvusiu Seimo nariu verslininku Andriumi Šedžiumi. Kas tokio baisaus nutiko tavo gyvenime, kad net reikia kreiptis į ekstrasensus? Tai į tarybą išrinko miestą. Arba, pavyzdžiui, socdemas Gediminas Vyšniauskas, buvęs savivaldybės administracijos direktorius ir iš pareigų buvo atleistas, o socdemų Šiaulių skyrius rimtai svarsto šalinti jį iš socdemų partijos. Iš socdemų partijos šalinti. Partijos, iš kurios pašalinti arba išskristi yra vienintelis būdas, jeigu tau yra per 50 metų, o bebro ūsai niekaip nepradeda kaltis. Jeigu Zamolskis būtų buvęs socdemas, taip dėl visų jo darbelių jį dar tikrai ilgai svarstytų partijos etikos komitetas, o kai priimta toje partijoje, pats Zamolskis būtų komiteto narys. Nes kas pasakys Zamolskiui ne, jeigu jis nori būti etikos komiteto narys. Ir maksimum, ką galėtų pasakyti Zamolskiui, negražiai pasielgėt partijos bičiuliai, bereikalų jūs to žmonės užmušėt. Gausit papeikimą. Taigi, meras Artūras, kaip gražiai skamba, meras Artūras. Čia net ne vieno miesto toks sąskambis, beveik kaip karalius Artūras. Laimėjo rinkimus, bet reikia dar formuoti daugumą. Karalius Artūro stalas bent jau buvo apvalus, o merui Artūrui sunkiau. Ir stalas kampuotas, ir charakteris taip pat kampuotas. Rinkimuose į tarybą Artūro Visocko rinkiminis sąrašas iškovojo 6 mandatus. Daugumai suformuoti reikia 16. Ką jis daro? Prisiviliojo liberalus, konservatorius ir valstiečius. Vis tiek 15 trūksta vieno. Tada jaunajam socdemui Domui Griškevičiui buvo pažadėtas vicemero postas. Šiaulių socdemai stojo mūrų prieš. Tačiau Algirdas Butkevičius užtarė jaunai kolegą, taip aš pritariu šitam Domo žingsniui, 100%. Ir niekas iš socdemų nepalaukė 15 minučių, kad sužinotų, ar ex-primas vėl nepakeitė nuomonės. Dauguma buvo suformuota ir susidarė toks jausmas, toks keistas, įdomus gamtos stebuklas. 5 socdemai tarybos opozicijoje, 1 pozicijoje. Įdomesnis net už apverstą vaivorykštę. Ir trapesnis už Meisono porcelianą. Įsivaizduok, žaidi šachmatais, o vienas tavo pėstininkas perbėga į kitą lentos pusę ir ima žaisti prieš tave. Na gerai, Domai, ne pėstininkas tamsta. Rykis. Greitai iš 4 taryboje esančių liberalų 3 pasitraukė į opoziciją, o 1 liko pozicijoje. Nes liberalams su pastovumu irgi ne kažką. Tai jie Paksą turi, tai jie Zuoką turi, tai jie Masiulį turi, jie patys nebesupranta, ką jie turi. O Šiauliuose, aišku, viskas paprasčiau. 1 pasiliko pozicijoje, kad paskiau būtų paprasčiau likusiems grįžti. Žinot, kaip sakoma, nueini į kavinę, tai 1 saugo staliuką, kol kiti išėję parūkyti. Ir po tokio ėjimo arklių opozicija tapo pozicija. Jeigu dar suprantat, apie ką aš kalbu, aš tai nesuprantu. Savime suprantama, naujai suformuota dauguma valdoma Šiaulių miesto tarybos greitai iš pareigų atleido nepartinį Eduardą Bivainį, administracijos vadovą ir džinsinių švarkų savimi pasitikintiems vyrams modelį. Bei jau minėtą vicemerą Domą Griškevičių. Abu atleistieji kreipėsi į teismą, siekdami būti sugrąžinti į pareigas. Mažučiai, mano. Ir tada įsijungė 2 mėnesių skaitiklis. Nes jeigu per 2 mėnesius, tai yra iki kovo 2 dienos, savivaldybėje nėra paskirimi naujas administracijos direktorius ir vicemeras, visa taryba yra išpašalvoninama iš pliažo von ir mieste yra įvedamas tiesioginis valdymas iš Vilniaus. Ir per pusę metų yra surengiami nauji rinkimai į miesto tarybą. Žinoma, dabar tiesioginių valdymų nieko nepagąsdinsi. O anksčiau pasakydavo Primas, kad susitvarkot greitai arba atsiųsiu valdyti Pitrėnienę su Pabedinskiu. Ir išsispręsdavo problemas, instantly, per akimirką. O dabar, taip nėra. Bet jums, mėly Šiaulių politikai, jums netiesioginio valdymo, o jums nusiraminimo kėdutės reikėtų. Visiems kartu vienoje vietoje. Dėl vicemero susitarti nepavyko.
iki kovo. Nes savivaldybės opozicija savo kandidatų nepateikė, siūlomus atmetinėja arba iš vis nebalsavo, žlugdė posėdžius ir panašiai. Vaikų darželyje yra elgiamasi solidžiau, ypač jeigu vaikai jau yra po popietinio miegelio. Tai galbūt ir savivaldybės posėdžiuose reikėtų įvesti šitą gražią tradiciją. Tačiau meras Visockas paskutinę akimirką griebėsi šiaudo, dėjo ant daugumos perversmininkų arba revoliucionierių, čia kaip pažiūrėsi, ir grąžino Domą Griškevičių į pareigas, nors tik taryba galėjo tai padaryti. Tai va čia yra tas pats, jeigu vietoje konservatorių partijos pirmininko rinkimų Vytautas Landsbergis būtų parašęs visiems laišką ir prisakęs, kad jie turi paskirti anūką. Ai, palaukit. Bet merui jau tada buvo gerai. Meras Facebook'e rašė. Šypsojausi. Taškas. Šiauliuose gimsta tikras giluminis dvasios judesys. Biržų meras Valkiūnas žiūri su pavydu į šitą lyrinį protrūkį ir į šitą žodžių žaismę. Taip, tas pats Valkiūnas, kuris neseniai atidarė dailės parodą Biržuose ir piktinosi, kad dailininkai per tamsiai tapo. Daugiau šviesos, sakė dailininkams Valkiūnas. Gerai, vicemeras yra, trūksta administracijos direktorius. Meras nerėsi iš kailio, siūlo kandidatus. Likus savaitę netgi pasiūlo bičio vardu Arnas Ilgauskas, taryba kandidatūrą atmeta. Na, neina Ilgauskams kortą nors tu ką. Vienas už Lietuvą niekaip nesužaisdavo ir pilietybės neteko, kitam net už Šiaulius nepavyko sužaisti. Pagaliau, paskutinę galimą dieną savivaldybės administracijos direktorius pagaliau paskirtas. Konservatorius Antanas Bartulis. Wikipedija sako, kad jis yra Lietuvos karjerų asociacijos direktorius. Ir negali nesutikti. Padarė žmogus karjerą, iš tikrųjų. Ir aišku, konservatoriai konfliktą bandė prigesinti. Neveltui jų skyriaus pirmininkas Petreikis dirba įmonėje Gatvių apšvietimas. Beje, pareigose, kurių anksčiau neegzistavo. O jos atsirado kaip tik tada, kai jų prisireikė Šiaulių konservatorių lyderiui. O dar sako, kad ūsuoti bebrai tik tai socdemų užtvankos gyvena. Gatvių apšvietimas ir konservatoriams etiškas elgesys dažnai yra iki lemputės. Gal iš tikrųjų, bet kokiu atveju viskas bus gerai. Ne velnio. Remdamasi tuo, opozicija organizuoja merui apkaltą. Ar pozicija? Aš nesuprantu, žinok. Lietuva nesupranta. Karas nesupranta. Naisiai nesupranta. Niekas nesupranta. Meras remdamasis tuo, kad opozicija organizuoja jam apkaltą, irgi organizuoja apkaltą tarybos nariams. A. Socialdemokratui ir buvusiam Šiaulių merui Justinui Sartauskui. B. Tvarkiečiam ir buvusiam merui Alfredui Lankauskui. C. Liberalui ir dar nebuvusiam Šiaulių merui Aurimui Lankui. Taip, tam pačiam baidarininkui laimėjusiam bronzą 2016 m. Rio olimpiadoje. Tuo pačiu apkaltą ir jo porininkui Baidarėje Ramanauskui. Beje, o žinote, kaip vadinama dvivietė Baidarė Šiauliuose? Opozicija. Ir D. Simuliko judėjimo už Šiaulius atstovui Deniui Michailenkai, nes ir taip aišku, kad Denis yra grėsmė visuomeniai. E. Atsitiktiniam šiauliečiui, kuris ne vietoje perėjo per gatvę. Ir F. Zigmui Vaišvilai, nes vis tiek, kad jau tokia proga. Meras Visockas apie apkaltą sako štai ką. Šitas teikimas išaugo iš žmonių parašų. 70 žmonių pasirašė ir prašo daryti kažką. Tai tas kažkas ir yra daroma. Va, mes jau 25 laidas kartojam. Visai valdžiai. Svarbiausia kažką daryti. Tai bent vienas išgirdo mūsų balsą. Galbūt atrodo, kad čia mes puolam merą. Bet juk bardakas, mėly šiauliečiai. Ne taryba, o bordelis. Ir dar ne pačios geriausios reputacijos. O jūsų politikai yra tragikomikai, žaidžiantis pakankamai brangioje smėlio dėžėje, kai miestas tiesiog gyvena pats savo. O meras, meras ką? Meras taip mėgsta pakalbėti. Ir gan specifiškai. Kaip Selas yra nepakartojamas Facebook keikūnas, kaip Krivickas yra fantastiškas ausų kasytojas, kaip Juozas Statkevičius yra tobulai įvaldęs daugtaškius ir kablelius, taip meras Artūras fantastiškai rašo po kiekvienos raidės padėdamas brūkšnelį. K brūkšnelis, O brūkšnelis, M brūkšnelis, U brūkšnelis, I brūkšnelis, komunistais vadinu visus, kurie T brūkšnelis, I brūkšnelis, Č brūkšnelis, I brūkšnelis, A brūkšnelis kenkia. Kai Visockas būna S brūkšnelis, A brūkšnelis, V brūkšnelis, I brūkšnelis, M brūkšnelis, I brūkšnelis, savimi viskas tvarkoje. Bet iš tikrųjų žmonėms reikia įdomios veiklos ir ten daug brūkšnelių. Aš daug ko esu internetuose matęs. Aš Facebooko drauguose turiu Gintarą Songailą, Valentiną Mazuronį, Eligijų Masiulį ir 3 Nigerijos princus.
Žinoma, jie mane bando nuolatos išdurti su savo pažadais. Bet princai tai normalūs žmonės. Bet mėly šiauliečiai, aš dabar labai rimtai, aš leisiu jūsų paklausti, kas jūsų merui yra negerai. Taigi nežmoniškai sunku tai prašyti. Jūs pabandykit parašyti žodį komunistas su brūkšneliais kas kiekvieną raidę. Jums nepavyks. Jums nepavyks, jeigu jūs nesate Juozas Bernatonis, nes tas tai žodį komunistas pažadintas iš miegų ir iš pabaigos į pradžią ir iš pradžios į pabaigą parašo per 3 sekundės. It's true. Beje, mūsų atliktas tyrimas nustatė, kad jeigu dalyvaujate diskusijoje su meru Visocku, egzistuoja net 90% tikimybė būti pavadintų komunistų. O jeigu jūs abejojate šio mūsų tyrimo tikslumu, jūs greičiausiai esate K brūkšnelis, O brūkšnelis, M brūkšnelis, U brūkšnelis komunistas. Čia Šiaulių muilo operos serija ir nutrūksta. Laukiam naujos. Juk Telemundo prezentą, juk tiek dar daug serijų, mažiausiai turi būti 1000. Ar pavyks apkalta prieš merą? O gal pavyks mero apkalta prieš 4 tarybos narius? Gal tas neįvardintas šiaulietis bus nubaustas, kuris perėjo per gatvę? 5 apkaltos, nors ir taip jau aišku, vis tiek aišku visiems kaip diena, kad visi bachuriukai yra nekaltai tarybai pasodinti. Čia kaip per tą laidą Kalinių žmonos. Kas dar naujo nutiks Šiaulių politikoje? Ar Simulik pakeis 13 partiją ir tai bus nelaimingas jam skaičius? O gal pagal Telemundo tradicijas meras praras atmintį? O gal plot twist paaiškės, kad Sartauskas ir Visockas yra broliai? Gal dar kažkur pasipainios kieno nors politinis vaikas, turėsintis 3 tėvus ir 7 motinas vienu metu, o iš politinio zombino tiesiai 27 sezoną iššoks jau žiūrovų primirštas, bet mylimas buvęs Šiaulių meras Vytautas Juškus. Šiauliai, nenuvilkit. Pagrindas apdėt Santa Barbara, padėtas tvirtas. Lietuva su jumis, tik toliau reikia judėti tą pačią sėkmingą kryptimį. Na, o dabar rimtai. Mes palėtėme tik vieno miesto, vienos savivaldybės kasdienybę. Patikėkit mumis, Šiauliai nėra kažkoks išskirtinis atvejis. Dažnoje savivaldybėje verda tokie žaidimai, tokie sąmokslai, tokios intrigos, kad kurios vertos jei ne Telemundo, tai bent jau Rolando Skaisgirio rankos. Makiavelis ir Musolinis verkė, matydamas mūsų savivaldybių merų žaidimus. Ir jeigu jūs apie tai išgirdote pirmą kartą, nenustebkit. Nacionalinė žiniasklaida regionų muilo operomis nelabai domisi, o jeigu ir domisi, tai labai savotiškai. Pavyzdžiui, dienraščių save vadinančio Lietuvos ryto korespondentas Gintaras Šiuporys apie mero Artūro Visockio veiklą rašo stebėtinai ir išskirtinai palankiai. Kažin kodėl? Turbūt tik sutapimas. Tas nelemtas sutapimas yra tai, kad merui Artūrai Visockui priklausančioje fotopaslaugų įmonėje UAB Foto 202 Gintaras Šiuporys yra nurodytas kaip partneris. Va taip gražiai bendradarbiauja savivalda ir nepriklausoma žiniasklaida. Na, o pats meras Facebook'e savo paties įmonė yra suteikęs aukščiausią 5 žvaigždučių įvertinimą. Viskas turbūt yra beproto skaidru. Juk meras yra pasakęs, visuomet į neigiamą žinią turiu 5 teigiamas. Šiauliai yra gerų naujienų kronikas. Ne tik pietinę kronikas, bet ir šiaurinę, vakarinę ir rytinę kronikas. Su tuo ir sveikinu šio fantastiško miesto žmonės ir jų jauną demokratiją. Apie visiškai unikalią kalbą ir apie tai, kaip atrodė Lietuva 90-aisiais, šį vakarą mums papasakos šios knygos autorius Rimantas Kmita. Plojimai! Sveikas, Rimai. Prašau. Dabar aš jums perskaitysiu, Rimantai, keletą citatų iš labai žinomų žmonių. Mes jas pamatysime ekranuose. Jos yra parašytos gražia bendrinė lietuvių kalba. Aš paprašysiu jas išversti į gražią šiaulietišką kalbą, ar ne? Pirmoji citata, dėmesio. Gitanas Nausėda. Namų ūkio vartojimas praėjusiais metais augo, bet atmetus degalų prekybą, mažmeninė prekyba išaugo santūriai 3-4%. Nu, hebrikė pernai biški pasitaškė. Bet, kaip pasakyti, jeigu atimtumėm saliarkas apyvartą, tai bendrai būtų kokie 3-4% pliusą.
Jaučiuosi keistokai, esu kaltinamas dėl užgavinių tradicijų Lietuvoje. Visiems noriu pranešti, kad užgavinių tradicijas sukūriau ne aš. Nu, aš biški nepagaunu kampą, ko čia ant manęs dėl tų užgavinių stum. Šiaip tie žydeliai tai man pabarabano. Debatai kvaili ir trukdo man ramiai dirbti. Atsakau ir daugiau nekartosiu. Su lobistais susitikinėjau ir susitikinėsiu. Nu, bazarai tai durdi neleidžia man spakainiai dirbti. Dėl atkatų visą laiką dėrėsios. Visą interviu su Rimantu galite žiūrėti jau dabar, nuorodą rasite video aprašyme pačioje, arba galite pažiūrėti tada, kai pabaigsite laidą, nes mes toliau kalbėsime apie vieną svarbiausių datų Lietuvai – kovo 11 dieną. Atrodo visai neseniai šventėm, bet ir vėl Lietuvos gimtadienis, va toks sutapimas. Galime pasidžiaugti, kad jau mušam visus valstybingumo rekordus. Dar niekada modernios demokratijos laikais Lietuva negyvavo taip ilgai ir kartu taip gerai. Tik jau gerai skurdo babatuko ir kremlinės propagandos pamarinuotų smegenų savininkas gali sakyti, kad kažkada gyventi buvo gerokai geriau, kažkada anksčiau. Tik tas, kuris kiauras dienas žiūri tokias fantastiškas televizijas kaip Vatnik TV ar Pribaltijos televizija. Prieš 27 metus pasukom vieną kryptimį, o mūsų didžioji kaimynė ir jos satelitai greit pametė kelią dėl to kelio ir sugrįžo į kažkokius brežnevinius laikus. Kas iš to gavosi? Palyginkim. Rusijoje žmonės gyvena 6 metais trumpiau, turi 10 kartų daugiau šansų susirgti AIDS, uždirba 5% mažiau, turi 50% didesnį šansą už sunkius nusikaltimus sėdėti kalėjime arba 3% didesnę tikimybę būti nužudytam. Kūdikiai miršta 18% dažniau, o pasaulis mano, kad šalis yra 48% didesnė lochė nei Lietuva ir aš galėčiau tęsti ir tęsti ir tęsti. Susistabdykite, paskaitykite štai šitą pranešimą ir tada pakalbėkime apie dabartinę Lietuvą, kurią nuo tuometinės Sovietų Sąjungos jau apskritai skyrė šviesmečiai. Nueitas ilgas kelias, bet sunkus, bet žiauriai vaisingas. Sėkmingai perėjome prie laisvos prekybos ir nebesivadovavome planinę ekonomiką. Kas blogai su planinė ekonomika, geriausiai gali pasakyti šitos laidos scenaristai. Kol dar nepaskyrėt Laisvės televizijai savo 25 kadras 2%, esame priversti dozuoti pokštus. Vat, pavyzdžiui, dabar suplanavom, turėsim 3 pokštus, iš kurių žmonės juoksis. Baigit nemanau, tas ant to ir mažučiai. Nes mes daugiau nesugalvojam, kai turim tokį planą. Tai va, taip ir važiuojam ant tų pačių pokštų jau 14 laidų. O paskui žmonės skundžiasi, kad mes netobulėjam. Tai va, nepykit, bet planinė ekonomika yra planinė ekonomika. Ir planinis laikykitės ten, yra planinis laikykitės ten. Kadangi Lietuva plano nebesilaiko, tai ir mes varam pirmin. Lietuvos teisėsauga sėkmingai suvaldė organizuotą nusikalstamumą taip, kad sekmadienį ryte į parduotuvę pirkti grietinės ir batono gali eiti ir nebijoti būti susprogdintas, pagrobtas ar nušautas. Jūs pasižiūrėkit į šitas žinias. Per galingą sprogimą buvo sudegintas kelių policijos Viršilos Šniaukos automobilis. Po 2 dienų degė BMW priklausantis kelių policijos darbuotojui Kęstučiui Dubauskui. Šūviu į koją Rusijos diplomatas buvo sužeistas garaže, kai bandė sukliudyti plėšikui grobusiam ambasados automobilį Volvo 940. Čia yra tikrai tiesioginė to žodžio prasme žaidimas Grand Theft Auto 3, tik tai čytų nėra, tai buvo gan sunku pereiti į kitą lygį. Bet perėjom, bet vis dėlto perėjom. Europos Sąjunga, prekiauti dar niekada nebuvo taip paprasta, o savivaldybių administracijų vadovai dar niekada neturėjo tokio plataus prieimo prie šitiek daug vokiečių mokesčių mokėtojų pinigų. Jie atlikinėja euro remontus, nebūtinai savo miestuose, bet būtinai savo namuose, nes mūsų pinigai tai nueina tiesiai visokių Pūko TV finansavimui ir užtvankų statymui. Dabar galima tik tai plyteles kloti ir statyti fontanus, net ir ten, kur nėra kam į tą fontaną įbristi ar atnešti centuką. Mes taip pripratome prie Šengeno erdvės malonumų, kad mes net nebeįsivaizduojam, jog galėtų būti kitaip. Anksčiau reikėjo gauti leidimus, laukti eilėse, pateikti dokumentus, aiškintis, kur tu važiuoji, dabar sugalvoji pabėgti savaitgaliui, tai jeigu telefono pakrovėjas ir pasas kartu, gali tiesiai į būsimąjį Čiurlionio vardo oro uostą sėsti, į lietuviškosios Small Planet, beje, juose rodo laikykitės ten laidas, tai labai gerai, arba į 10 kitų reisinių bendrovių ir pirmin visas pasaulis tavo kišenėje. Ir mes jau taip pripratom, kad mes nebesuprantam, kad galėtų būti kitaip. Mes tapome stipriausio karinio alijanso pasaulyje dalimi. Dėl to jaučiamės gerai. Dėl to jaučiamės labai gerai. Kremliaus propaganda klykė, vokiečių kariai okupavo Lietuvą. O mes sakom, jūs į save pasižiūrėkit mažučiai ir diržytės tam su savo admirolais Kuznecovais.
Kultūros fronte irgi varam neblogai. Lietuvai Eurovizijoje atstovavo Aivaras su savo megztuku ir legendinė šlepka. Tikrai toli nuėjom nuo šitų laikų, bet panašu, kad ratas apsisuko ir dabar galim turėti Eurovizijoje nulį su ragais. Kultūros šviesuliai Lietuvoje žiebėsis dažniau ir ryškiau nei gatvių apšvietimo žibintai Šiauliuose. Nuo Eimunto Nekrošiaus, kuris Lietuvoje pelnė daugiau apdovanojimų negu Silvestras Stallone auksinių aviečių ir yra vienas geidžiamiausių režisierių užsienio teatruose, iki dirigentės Mirgos Gražinytės Tylos, kurios batutai paklūsta žymiausi Europos orkestrai. 1994 metais UNESCO pasaulio paveldu paskelbtas Vilniaus senamiestis. Mes buvome pirmoji iš Baltijos šalių patekusi į šį sąrašą. Taip pat Lietuva pirmoji iš Baltijos šalių, kurios sostinė buvo paskelbta ir Europos kultūros sostinė 2009 metais. Matot? Mes kažką ir be krepšinio sugebam geriau nei Latviai ir Estai. Plius, mes pirmieji padarėm regis neįmanomus dalykus. Surūdyjusi vamzdį pavertėm menu, o Paksą prezidentu. Dėl vieno dalyko lyg ir atsitokėjom, o kitas vis dar Europos parlamente. Turbūt niekas negalėjo pagalvoti, kad 2017 metais Lietuva turės tokį stiprų žodį tarptautinėje erdvėje. Ir ne tik žodį, bet ir darbų, kurie tą poziciją paremtų. Jeigu tarptautinėse organizacijose Lietuvos vadovai tiesiai šviesiai Rusijai gali pasakyti, kad jį vykdo terorizmą, jeigu mes galime užstoti ir paremti mūsų brolius ukrainiečius, mes tikrai kažką pasiekime. We made it. Džiaugiamės už Lietuvą, bet kartu ir neramu, įžengus į 27 metus. Nelabai sėkmingas skaičius Jimui Hendriksui, Janis Joplin, Jimui Morrisonui, Kurtui Cobainui, Amy Winehouse ir daugeliui kitų 27 metų klubo narių. Tad štai pamokos Lietuvai, ką daryti, kad neužsilenktume 27-aisiais gyvenimo metais. Pirma, būk gera, miela Lietuva. Suauk ir nebesusidėk daugiau su narkomanais. Arba jeigu jau susidedi, tai būk gera, mesk juos kuo greičiau, o po visko išsiųsk kuo toliau ir apskritai baig tuos flirtelius su blogais berniukais. Susirask normalų berniuką ir draugauk iki vestuvių ilgai ir laimingai. Bet būk tolerantiška. Na, juk būna visokių berniukų. Gal kai kurių nemylėjo tėvai. Gal kažkas vaikystėje beržinės košės gavo. Šventajame rašte matot, kas yra smurtas ir auklėjimas vaiko ir fizinė bausmė skiriasi. Ir aš manyčiau, kad beržinė košė tai nėra smurtas. Ir aš esu gavęs beržinės košės. Tai reikėjo įrodyti. Gal net ne visi jie lankė mokykloje pamokas. Ir tikrai ne visi jie pavyzdingai darė namų darbus tie berniukai. Jie tai nesidaugina, bet daugėja. Kaip jie daugėja? Per metus. Tauta mūsų išmiršta, nuolat mažėja, o šita veislė dauginasi. Kaip jie dauginasi? Pasakytų, va, propaguoja visokius, kas yra, užsima propagandą, o Seimas nemato. Lietuva, priimk juos ir neteisk. Net jeigu jų labai keistas mados suvokimas. Didžiausia dovana, kurią gavome ir užsiugdėme per šitos metus, tai laisvė. Laisvė užsiimti tuo, ko norime. Laisvė galvoti, ką norime ir sakyti, ką norime. Aš pasiskau už krikščioniškas vertybės ir laikausi tos nuomonės, kad valdžios kritikuoti negalima. Valdžia tai mums, šita vyriausybė tai mums Dievo skirta bausmė už mūsų nuobaudas. Kad ir kokias nesąmonės ponas Bignevas iš Krikščioniškosios šeimų sąjungos AK Lenkų rinkimų akcija Viborčia čia peza, tai yra laisvė. Jis turi laisvę nusikalbėti tiesioginėme eteryje. Mes turime laisvę jį už tai pavadinti Kremliaus propagandos prikimštų vėdarų. Tas ant to. Tačiau va, tokie kurmiukai parodo ir kai ką kitą. Pas mus mažėja tolerancija kvailumui. Mažėja tolerancija nusikalbėjimui ir beprasmiškam tauškimui.
Lietuvoje darosi nebe okei mušti vaikus, nebe okei mušti moteris, diskriminuoti tautinės ir seksualinės mažumas, nebe okei tyčiotis iš kitataučio ir silpnesnio, nebe okei savo neoficialią damutę prastumti į Seimą ir nebe okei būti korumpuotų, nes jums kratyti ir ne elektra. Tačiau kartu laisvė nėra duotybė. Privalome suvokti, kad į ją kėsinamasi tiek iš išorės, tiek iš vidaus. Tačiau nėra nei vienos priežasties, kodėl nereikėtų galvoti, jog mums nepavyks jos apginti. Prezidentas Kazys Grinius yra pasakęs, kalbėti apie demokratiją, kovoti už demokratiją gali būti tik tai per vėlu, bet niekad ne per anksti. Ar tau 18 ar 80. Su tuo mūsų visus ir sveikinu. Su kovo 11, su gimtadieniu Lietuva! Ir tradicinė mūsų rubrika Kas geresnio premjerė. Šis žmogus tikrai nepretenduoja į premjero postą, nors pagal išsilavinimą ir suvokimą tikrai galėtų juo būti. Bet kovo 11 proga, kas geriau galėtų paaiškinti apie mūsų šalies istoriją, apie mūsų šalies praeitį ir ateitį, negu istorikas Alfredas Bumblauskas. Aš manau, Lietuva yra tiek nusivažiavus, kad nebeatskiria savo istorijos. Tai ką, žmonės nežino, kad Vytautas pasirašinėjo vardą savo prie išvietės su 2 V, tik nereikia per daug svaigti, nes kas 10 Lietuvoje yra pusdalis. Tai kaip išrinkti, mano pirmoji asociacija yra matrica politikų tarpe, muštynės vyksta elementariai. Svarsto, kaip kaimas muši su kitu kaimu. Man trūksta to sumanumo Lietuvos kol kas elgesys. Nes mes prisidirbam ne vietoje, reikia žinoti, kur krūmai. Man ką tik pasiūlė skaityti paskaitą, klestinti Lietuvos ekonomiką Vytauto laikais. Aš net purkštelėjau. Jėzau Kristau. Melas. Lietuvė plus Vytautas, plus Lenkija. Tragedija yra. Valstybė buvo tešlagalvių valdoma. Lietuviai yra pagonis, kaimiečiai įlipę į medį, Vytautas priekį, Jogaila ten meldžiasi. O Lenkai, žalčiai, jie pradės muštis, kad mes krikščionis ir šneka apie dvasingumą. Ir kaip susišnekėti? Be šansų. Klestinti ekonomiką yra nepasiekiama svajonė lietuviams. Lietuviai ir Lenkai dėl žemės gali pasipjauti. Manau, kad tai yra gražu. Mes turim rimtai susikapoti vieni su kitais. Toks buvo šio vakaro mūsų epizodas. Ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū Šiaulių publikai, buvo nepaprastai smagu. Žiūrėkite mūsų ir toliau, žiūrėkite mūsų visas laidas, prenumeruokite mūsų YouTube kanale, pamėgite mūsų Facebook'e ir pasimatysime lygiai po savaitės, o kol kas švęskime mūsų valstybės gynimo dieną. Išdidžiai, linksmai ir oriai. Ačiū visiems ir laikykimės ten. Iki!